Mėgsti stumtinti, o gal mokasi stumti triukus? Neskubėk kviesti administracijos, tai tavo naraga lieka ant stogo. Serveryje dirba keletas tarnybų, kurios tau padės, tai policija ir infocentras. O jei ir šie darbai tau padėti negalės, tu gali rinktis dar kelis būdus. Įsigyti geimerį, kad galėtum pilotuoti oro uosto lėktuvus, arba Gold VIP, kad galėtum keliais paspaudimais legaliai nusiteleportuoti prie savo pirmosios mašinos. Tikimės, tai yra naraga. Sėkmės žaidime, o jei susidomėjai pasiūlymu, kreipkis į Linas Bond.